Labas, mėlyjei. Šiandieną noriu pristatyti jums du kasetinius dekus Akai firmos. Seniai ruošiaus tai padaryti, bet vis neišeidavo. Tai vieną grotuvą neturiu, tai kitą grotuvą nėra. Tai šiandieną pavyko jums parodyti Akai 9.5 ir Akai AD Z7100X. Atrodytų grotuvai kaip ir nieko nesiskiria, vienodi. Aišku, čia šita medienas nėra, bet tai čia nesmė. Patys tie grotuvai 9.5 yra labai aukšto lygio grotuvas, labai gerai jisai rašo, atkuria, turi kalibruotę, pagal kiekvieną kasetę galim parinkti įrašymą. Ne tik gerai groja, rašo, bet ir atrodo gerai. Bet šiandieną noriu palyginti 9.5, gan gerai žinomą mums, ir tikrą japoną 100 voltį japoną. Kuom jie skiriasi? Čia Europos rinkai buvo gamintas, čia Japonijai. Aišku, jie skiriasi savo parametrais. Akai 9.5, tokias pat durelės ir viskas čia tas pats. Vidų ten nieko aš ypatingą skirtumą irgi nemačiau, neradau, bet viskas susideda į kokybę. Taigi, Akai 9.5, kaip žinom, yra tenais dažniai nuo 20 iki 21 tūkstančių su metalo kasete. 74 decibelai. Jeigu palygintumėm Z7100X, tai jisai pas jį dažniai yra nuo 15 iki 23 tūkstančių, o decibelai yra 79. Tai kaip matot, yra skirtumas. Aišku, kas labai jau domitės muzika, garsu, yra skirtumas ir nemažas. Taigi, šiandieną norėjau pristatyti jums šitus grotuvus. 9.5, labai geras grotuvas aukšto lygio, bet Z7100 pranoksta. Ir aš dabar šiuo momentu iš Akai jau kažką tai nežinau, kas čia galėtų jį pralenkti. Mano nuomonė, beveik pats geriausias yra Z100. Yra Z900 japonas, bet jie niekom nesiskiria. Parametrai jų 1:1, nieko jie nesiskiria. Aišku, yra dar mes, kaip žinom, Akai F9.5, visiems, kaip sakant, iš senesnių, ten nuo 800 metų laidos buvo gaminami. Šitie kažkur apie 900 metus po buvo gaminami. Tai tas labai gražus yra 9.5 F, bet jisai parametrais nusileidžia šiek tiek taip pat. Z700X. Jeigu kas ieškosit Z700 ar 900, būtinai žiūrėkit, kad būtų raidelės X arba EVA, Evolution. Nes jeigu rasit grotuvą Z7100 ir tenais nebus tų raidelių, tai tas pats yra, kas 7.5 Akajus. Arba 9100 Z. Irgi jisai panašiai, kai 9.5 dar lygis jo. O su kur eina Z700 su raidėm X arba Evolution, tai va šitos ieškokit. Jie yra pranašesni ir jie šiek tiek skamba geriau. Tai va, mėlyjeji. Buvo malonu su jumis pabendrauti, gal dar kažkada susitiksim. Kas čia žino? Gal dar kokius palyginsiu dar grotuvus kitus kažkada, prie progos. Ate, čia buvo Laurūnas. Visiems sėkmės.